Ši dienos vaizdo įrašo rėmėjas – Zeb Hosting. Zeb Hosting siūlo daugiau nei 100 žaidimų serverių. Be to, Zeb Hosting yra vienintelis 5M oficialus partneris, o 5M serverio hostingo kaina prasideda nuo 4,90 eurų. O jei reikės pagalbos, pas juos veikia 24 valandas per parą 7 dienas per savaitę live supportos. Naudok mano kodą Stitchas ir gausi 20% nuolaidą. Zeb Hosting – tiems, kas nori daugiau galios. Debilos! Aaaa! Išmetė mane kažkas. Aš išmečiau. Ai, nahoj! Ai, tu... Krydo. Ne. Suka! Oi, nahoj, lupa. Ne. Suka! Su ta rampa, blėt. Aš tai moku šknėtų su tuo. O, pratingi. Nu va, kurie tu su ta pirma rampa. O, dabar tai laikykit kardaną, na. Na, nepavyko, nieko man. Baik. Baik, tu na. Lėk. Ne, draugiški. Nustūmiau, na, kai kažką. Nenustūmiau. Baik, baik. Man, aš girdėjau, sakė, reikia palaukti. Palaukti. Su smartu, blėt, pisu, išku. Neįmanau, pravažiuosiu. Ne, su ta rampa malink, nahui, šiuo. Eik, tu nahui, neįmanau, pravažiuosiu. Davai, ne. O, maudės. Ooo, kad tu ten to, tai lengva žiauris, ta mašinėčia, kur yra hujena, jinai. Tau, su tau, to turba piskišė. Su interkuleriu, blėt. Jis senelį tu išgirsi. O, kurva, tankas. Jau, kaip senelį, nafik, trankyk visus. O, blėt. O, eik tu, nafik. Ko tu, kurva, trankaisi, nafui? Žiūrėjom dviesią, nafui. Provas, didžioj, aš jau ketvirtas. Turėk, nafui. Davai, skrisi čia. Ne, būčiau paskaitysiu. Darova. A, ne, suka. O, šūdžius. O, kurve. Broniaus darova! Nahoj. Čia nebūs. Suka, nukritau, blėt. Blėt, neduksai. Tu gandru gandras. Ko bijai važiuoja, taigi? Važiuoja. Ok, tu kurva, si tanką pakėlė į viršų. Taigi žinau. Ai! Mal kurve. Tu jau geriau tą mašiną pasimk į rapą. Suka. Ai, vakuje. Opa! Jie vištų vaima. O, ble, kur užbėgau. Na, hui. Visa gera. Man irgi visa gera. Senelį važiuoja. Ne, tai važiuok. Darova! Ai, visa gera. Ble. Darova! Darova! Vėl tą rampą, kurva. Ne, blėt, nestumdi, kurva. Čia dominatorius, blėt, su šituo kažkokiu, su skydu galvo. Eik tu, nahui. Dvyrink gendras, blėt, nu, tu nuo manęs. Visą jie čia mane priešikino, pedofilai. Na, jie, nahui, su tom... Kuro seksistai? Su tom tankėti. Blėt. Grįnat grįžtį. Iškvietimas... Visa kažkas sugrįtaja. Senelis... O, kad senelis iškrito. Padarvinu. Gautas iškvietimas... Gautas iškvietimas, kad šeimoje smurtauja dėdas, prievartauja vaikus ir mušo moteris. Važiuojame su signalkiam. Viu. Senelį neskriaus. Senelį! Dėdas neskrito, ble. Ai! Kur tavo gėda? Važiuojam. Važiuojam, seni, kur tu, ble? Važiuojam, kevra, važiuojam. O, mustangas. Ko jūs stopit, ble, važiuojam? Tankistas, kurva čia, ble. Girdi, kolega, kur važiuoji? Suka, Grizzly, kur tu atbulam važiuoji, seni? Blokuojam. Davai.
пидорас, курва. Ну, курва. Давай, броня, давай, вачок, вачок, провались и келя. Сука. Полиция, полиция, из келя. ЛСПД. Провали, келя, курва. Гелы, как не ЛСД, блядь. Нахуй, аж отбулон пису. ЛСПД, ранкас. ЛСД, блядь, поживаем. Еще, курва, швыря, так келя, нахуй. Маня, курва. Опа, Токио дрифтас, нахуй, був. Не думаю, кас, блядь, из дару стрига с смарта. Эх, ты нахуй. Давай просиленькам нормальный, нахуй, ну ты, сука, сука. Мне кажется, что три перенагулю провожу. Ну, блядь, меня весь нос перекурок и лапа. Почёп, думан, биби, нахуй. Мама просидят, а pasiemi checkpoint ir toliau važiuoji, tu čia tiesi, mačiok. Pasiemi checkpoint tiesiai, iki pat galo. Tai nėra, mulkiai. Kokį čia gaidį pasiemi? Kokį čia gaidį pasiemi? Tu bybė. Na, tu būkį, man. Eik tu nahui! Kas jis žiūrėjau, kaip įbėdė? Kas manėt, kas geltonas? Suka, nuskridau, blėt. Dėdas parduos galvą. Mauk nahui. Kurva, ir pats nukrito ir mane nustumėm, tai na kiek tu kurva... Ne taip lengvai. Jėbais! Eik tu nahui, blėt. Gaidį geltonas! Блять, крещес было, нахуй. I can touch the sky. Виха! Курва, рампа, прияки. А, блять, аж... Тесен, рампа засыляйдал. Заебись, нахуй, чё курва. Я не гандер, скоро, не отпрыгнул. О, рампа, здорово! I can stop, блять. Оооо, бля! Скина нахуй, это сфорос. Грибы. Кайп чё было? Ай, ты нахуй. Те курва нускрайдены, аж курва хуй знаю. Аж бей бедрайскес. Аж бей бедрайскес. Ну, еще бишки сыверчу и плеки, что 109-та. О, здорово, фуристас. Щикт. Viskas, bronio, tu to neperskristi daugiau. Kažkas ant rampas nusileido, kur iš čia? Ai, blėt, rampa. Ai, nedomino. Apsivertus rampa čiuožia, blėt. Jo, jo, mačiau. Nu, tai aš čia. Triukai čia, triukai, blėt. O, blėt, bet mobilis, kurva. Eik, na, jau daugiausiai kelio įveikė su rampa. Man įdomu, kad ras nitro paleidžiš, man aš dėlkis. X, pasi, ai. Man neveikia X. Eik, tu, na, hui, nusijobinsiu stofą dar. Mes ir vėl susitikom. Nu, blėt, pisiu dabar, kur yra klaviatūra, sika. Gal užsikau turiu, kur. Fakti shit. Erai, ne būdo šiaip savo. O, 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 skrendam. O, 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 Aikit už nakų, blėt, rimtai. Aikit už nakų. Sorry, Egi. Prie pat finišo, kodėl tai padarėjai? Už ką? Tokios kančios. Nes labai gerą mašiną važiuoji. Aikit, labai trečias, pirmosis trečias. Važiuok. Ai, nu nakui. Nieko bus tų dar. Jūs patys tik nelyskit po manim. Nes aš turbūt vienintelį su rampą likau, leiskit man blėt mašiną pasikeisti. Vienintelis sakė. Aikit už nakų, gal man... Tiesim rampus, iššokau. Ir vėl ant manęs. Ir vat. Blečiau, čia buvo klaido nitro paleisti. Jep. Sorry, blet, nitro paleisti, buvo klaido. Furistas galvojo, blet, kaip pysiu dabar aš jam. Rampa prieš jį atsirado. Oje, tu nakui. Čia kurva, tiesų rampom, pysiu. Kažkas norėjo pysiu man.
Я как пошокал. Ваш пипи, ты. Ура, прости, не чувствую фура, а фи видео. Revenge time. Не лез нахуй сюда, фура. Блин, бабучу на меня, жаль. Мяу. Kaip 9-11. Jūs nesveiki esam. Iš kur ta rampa čia, kurva? Vidury kelią. Rampa nakui. Veda, kurva, pastenėk, blė. Furistas, kodėl? Ore, kurva. Ką tu ten darai? Kurva, verskis nakui, kurva. Davai, kurva, dvi rampas susidūrė, blė. Davai, reto nakui, kurva. Bet aš pabiški važiuoju į pirmą vietą. Nuo galo. Blė, tiesi. Ką tiesi, tičiai? 4 salto padariau, man atrodo, ar 3, blė. Ir sprogau, nakui. Bebis, nakui. Ir nieko tarpa. Pys, kurva, tu su to lėktuvu, nakui. Žmonės, tičios. Sunaikintuvą, kaip daviau. Dar vieną, kurva, nupisau. O čia gražiai buvo. Kai kaliau kažką. Aš nesuprantu, nakui tu fūrų, kurva. Blė, tu Lietuvoj daros. Nu kiek, blė, tu ta morda žydiška, blė. Vis tiek, čia sukrito. Ouu, blė. Tai čia, I believe I can fly, but I can't touch the sky. Su kokia raidė šaudė? Neduodama, sakė. Nėra, vienas. Pasikeit gal per tą baidą. Patkraidyk, nakui. O tai kaip čia įvykti? Nu, iki galo reikia nuskristi. Broniu mirėj? Ne. Aš jums pačius į orą pakėliau, su lėktuvu. Su rampa. Ir kur abu sutrogas. I know where's the fucking sky, I know where you going. Bet naikintuvo. Tas naikintuvas toks... Blėt, man užlagino. Pala, pabūstinsiu biškį. Tičiai, kaip jautiesi? Nebegal. O, kurva. Tičiai, ko tyli? Kurva, dar nefinišuosiu, na. Давайте. Писас рату, писас окси, окси. Дома не мотай ганкеки токи, токи. Аж мату так иди того носи, того носи. Аж мату кипусь в воспушоке. Аж и писас окси.